Sveiki visi, sveikiname su jumis iš Šiaulių, šiandien pilnai pateisinančių Saulės miesto vardą. Geras oras ir geros emocijos lauke, o mes esame Šiaulių arenoje. Čia Šeškus užsiema gerą poziciją po krepšiu. Geras perdavimas Marinkovičiui ir Šiauliai šeši. Marinkovičius turės daug priekaištų Urbanas Kytui, kad negrįžo į gynybą ir labai labai ilgą laiką. 5-4 atakavo Šiaulėjo, čia niekas neprieina prie Danusevičiaus. 3.9, bet šiandien puikiai rungtynių pradžia jam. Du taškius suprametas, būtent abudu jonaviečių tritaškius ir apskritai per pastarąsias tris rungtynes tik 2 iš 15 pataikė pora turkietis. Šį kartą atlieka gerą perdavimą Edvinui Šeškui. Bet sakau, judesiai, skaitimas, geras kūnas, labai labai neblogai žiūrisi Šiaulių ekipoje. Čia Tauras Jogėla, dar gerą metrą nuo tritaškio linijos. Po pramesto baudos metimo didelis kūnas, prieš save nepamatė nieko, atsikovojo ir įmetė taškus. Suriko apsaugos darbuotojams. Čia Furmanavičius eina į priekį, duplius vienas, wow. Na ir Justas Furmanavičius. Tas pats Justas Furmanavičius, manau, nėra tinkamas žaidėjas galbūt centruoti, bet pas lygui nėra, turbūt lygoje žaidėjo viskas kaip turi būti, o kiekvienas keitimas labai gražus blokas. Vėlgi, žaidžia, kaip sakant, iš to pirminio dar tokio didelio noro, bet matome, kad to kvapo kažkiek trūksta. Kad pakrito tas taškų rinkimo tempas, nes pirmas kelinys buvo labai rezultatyvus, o dabar jau įpusėjęs kelinys ir rezultatas iš vis rungtynės Gandijai Rosai čia nutraukė ir mano pokalbį ir Jonavos ataką Šakilas Kytas. Pozicija prieš Mineikį, na, ten Marinkovičius buvo apylaisvis, bet Karolis Gedraitis jau tikrai matė 2 žingsnius į priekį, perima kamuolį, suranda Mineikį, 3 taškai, labai svarbus 3 taškis, kas prameta Sibeto serbas. Čia Mineikis dar kartą surastas apylaisvis ir čia nebejoju, kad Virginijus Šeškus, tai piktas, na, rėkis ir atvirkščiai kitoje aikštės pusėje, o Mineikis arba Gandija Rosa prižiūri Mineikį. Čia puikiai surastas Marinkovičius ir na, tikrai žinau, kad sakant ir visai kitokį vaizdą matėm. O ten dar Šakilui Kifui, beje, prieš Marinkovičių buvo trečioji pražanga fiksuojama. Čia 3 taškus pelno LG Tomas. Nėra kamuolį, bet nesugebėjo užsibeigti iš pakrepšio. Tikrai Tomašas atrodė, kaip prieš jaunesnius mokyklai žaistų, atsikovojo aukštai kamuolį. Čia techninė pražanga yra baudžiamas Žydrūnas Urbanas. Larsonas bėga į greitą polimą, suranda apylaisvį Šeškų. Šis dar vieną perdavimą atlieka Mirčovičiui iš, na, jau galima sakyti, mėgstamo kampo. 3 taškai. Būtent tas, tai pratė buvom prie jo to pirminio dominavimo tokio, tai tie 2 taškai tikrai atrodo negelbėja Šiaulių. Taiko 3 taškai, o kaip gražiai vagia kamuolį Paulius Danusevičius, bėga į greitą polimą prieš Edviną Šeškų ir čia nesportinė pražanga Edvinui Šeškui. Danielis Baslykas buvo laiškinti santykių, na, ir šios baudos metimus tik 1 tritaškį. Ojojoj, koks prastas Larsono perdavimas, Torpas įsibėgėja, kyla 2 taškai. Nepelnė taškų iš pakrepšio. Tikrai dabar tokia puikiai perskaita situacija, labai laiku iš tikrųjų įkerta. Turi kažką keisti ir keisti greitai. Furmanavičius, metai iš toli Furmanavičius, 3 taškai, ten Bazliko visai nebloga gynyba, atrodo. Gavo pražangas. Kokį bloką ką tik pamatėme. Gandija Rosa. Jogėla tęsia puikų pasirodymą. 3 taškis. Na ir vėl. Taip. Torpas. Neranda kam išmesti kamuolį. Paskui suranda Baslyką. Ho-ho! Wow, koks metimas. Čia 4 taškų pranašumą turi, kuris jau, na, nėra toks solidus. Vėl Furmanavičius susibėgėja ir Baslykas blokuoja Furmanavičio. Antras Baslyko blokas šiandien. Nubėga pirmas prie kamuolio, vėl įsibėgėjo Torpas, puikus perdavimas Van der Plasui. Šis siunčia kamuolį Baslykui, 3 taškai. Neįtikėtino svarbos metimo pataiko. Tikrai patys visi gražiausi epizodai šiandien keliauja į Basliko. Gražiausi ir svarbiausi, jo čia Ryanas Larsonas, ką ir kalbėjome. Jeigu būtų minutinė pertraukėlė. Ir nepataiko antrojo. Jogėla ima kamuolį, Furmanavičius iš vidurio aikštės. Na, vis dėlto kažką turėjo turbūt pramesti Justas šiandieną. Na, visiškas būtų karjeros vakaras, jeigu dar ir į pratesimą pasiuntęs šias rungtynes būtų jonaviečių lyderis. Kągi,